Карлай, дэм, kur tu gaini? Šūdas, kur tu bėgi, Karlai? Aš maniau, kad mes draugai. Na, koks skirtumas? Kaip pareigūnų man reikia palaikyti gangų balansą. Aš esu labai sudėtingoje pozicijoje, Karlai. Na taip. Karlai, man skaudu. Man tikrai. Ir nusprendžiu padėti Grove Street'o berniukams. Tikrai kaip? Man patinka šitas statusas, Karlai. Man patinka, kaip jūs šikniais išaudote vieni su kitais darote mano darbą už patį mane. Šikniais? Kaip kita gentis bando kuo daugiau jai pakengti, tai padaro labai didelių sunkumų. Tikrai dideli sunkumai. Tai ką tu sakai, žmogau? Aš sakau, jog bolosai turi smegenų, jie stebi naujienas, Karlai. Aš sakau, kad jie turi draugų, kokteilių darytojų ir visa kita, vadybininkų, bei visa kita, ginklai, visa... Supranti pats, Karlai. Žmogau, tu šnekini sąmonės, ten peni, tiesiog sakyk tai, ką nori. Tiesiog, kai nebūsiu suėmęs, tai keliauk ir patikink Dontlandą, pamatysi, ką aš turiu omeny, Karlai. Gerai. Dabar tu pasisau. Žinoma. Jau, aloha, sakau, su jumis sveikinu su šeimės, mes šiandien sugrįžtume į GTA San Andreasą ir ką mes dabar darysime, tai mes keliausime patikrinti vienos vietos, nes pagal pareigūną Ten Penny, bolosai yra padarę su kažkuo sutartį, jie turi draugų, kurie jums pagelbė ir visą kitą, kurie jums, na, žodžiu, dealerių, narkotikų, kurie mašinas turi, visą kitą, ta prasme, jo. Ar tai yra tiesa, ar tai yra melas, mes tuoj patikrinsime ir mašiną tu traukis man iš kelio. Aš tav... Gražiai prašau, traukis man iš kelio. Okei. Okay. Iškrypės, iškrypės. What the fuck? Ką ta moteris pasakė? Iškrypės, iškrypės. Nu šiaip iškrypės tai ir yra iškrypės, bet what the fuck? Nejaugi taip paprastai nesupranta. Nu okei. Okay. Mes keliausim į tą vietą, tai... Jo, šiek tiek teritorijos esu daugiau dabar užsienęs ten, iš tų bolosų už visą tą teritoriją munės, jo. Nes kažkaip tie vagos, tai ten jie kažkaip netaip ir daug puldinėja mus. Vieną gal ar du kartus buvo, o bolosai mūsų teritorijos dažnai gan užpuola, tai jo, su bolosais reikia jų labiau atsikrėti, vos to žmogaus nenutreikiau. Tokis maždaug jo laiko pastebėjau. Na okei. Okay. Kur čia reikia keliau? Lemba labai toli. Na, nieko nepadarysi. Štai bolosai, juos galima daužyti. Vis tik jie niekam nenaudingi. Čia mes galim pralikti? Ne, mes čia negalim. Ah, shit. Okei, okay, tai... Kažkur pro čia? Galima? Jo, galima. Ups. Gerai, mums reikia... Čia naisi. Yra čia družba. Družbanas. Ai, tu sa, na, motopiuklas. Bet družbano aš labai seniai norėjau. Gerai, pasimam vietoj kažko. Vietoj mento lasdelį šių. Gerai, družbaną mes dabar turėsim. Mes dabar būsim afigieni su savo družbanu. Okei. Okay. Ir man reikia dabar per naujo knife pagauti, nes jo vieną kartą buvau miręs, tai žodžiu su itemais, kaip biškai prastai, o su knife'u, tai man žiauriai patinka. Okei. Okay. Pasitraukė. Ką jisai šoko man ant kelio? What the fuck? Gerai, keliaukime į šitą vietą. O, oh, čia tipo... Blemba bolosai rimtai turi šitų... draugų visokių ir visą kitą. Gerai, man reikia kažkaip patekti į vidų. Blemba. Čia Silence? Assassin mes žaisim kaip ir misija, ar kaip? Ar mes eisime čia viską ištaškysime? Net nežinau. Ta prasme, okei. Okay. Man reikia tenais nusigauti. Iš pradžių aš noriu teritoriją šiek tiek apsižiūrėti. Apsižiūrės teritoriją, tada nuspręsiu ką daryti. Tai tikriausiai čia reikia šaudytis. Okei, okay, čia negaliu sulipti. Nes būtų labai patogi situacija. Teks man atrodo čia šaudytis, ten matau armoro yra. Man būtų gerai jį pasijėmus, nes mano gyvybės... Nežinau, ar aš išgyvensiu, bet... Žinot ką? Štai šitai.
Okay, tu. Kiek man gyvybių pusė, netekau gyvybių. Eik tu šiek. Gerai. What the fuck, nelabai išeina pataikyti. Štai šitai. Pusė gyvybių ką tik netekau. Gerai, bėg man reikia. Bėg. Pasimti armorą, nes man bus prasti. Prasti. Gerai, mes turim armorą. Biškai galim atsikvėpti. Kur jie yra? Ai, čia jie keli. Gerai, gal tas mašiniukas jo užsidegė, susprogo labai gerai. Viskas, mes galime keliauti į vidų, ne? Storumas sumažėjo, vat. Okei, okay, spėjau, čia nais irgi bus bičiukų visokių, ne? Tai... būkim pasiruošę. Jo, yra. Okei, okay, štai šitaip. Kur kitas? Čia. O, dar čia nais yra. Čia jau daug bus, spėjau. Blema, čia jūsų daug yra? Tenais dar vienas. Okei. Okay. Štai šitaip išnešiojau. O! Čia gyvybės, nice. Dabar man viskas yra gerai su gyvybėm. Čia yra armoro. O, armoro man dar kol kas nereikia, nes jo turiu ir taip daug, jei ką, tai mes tada grįžime čia atgal ir tada mes pasimsime. Jeigu prisireiks. O, čia labai daug visko yra. Gerai. Štai šitaip. Štai ir bolusai keli. Vienas bolusas, kaip aš jį nuėmiau, tai jis nutendu šoko netgi. Gerai. Čia, davai, nėra. Ar čia du bičiuliai? Oi, tu savo, aš tokius kaip nežinau. Blemba, taškų, ta prasme, po visus einu kaip. Nežinau, kaip kas gerai, kas čia dar. Su dviejais pistūkis. Man reikia tą... Man reikia jį nudėti. Jo, man reikia jį nudėti. Okei. Okay. Nice, jo pakalikai visokie. Tenais jį vienas dar viršui vienas yra, bet... A, tik to praleisim visi. Okei, okay, kur jisai bėga? Jisai bėga link mašinos? Gerai, jisai nepabėgs, mes mašiną tada gal šaudykime, ne jį. Mašiną geriau jis išaudykime. Ja! Ja! Opa, va šitaip reikia. Nice.